Mantai, pirmiausia, tavo komentaras apie šias rungtynes atrodo toks optimistinis pralaimėjimas, nes tiek stengiamės, užspaudėm, tačiau nugalėti visgi nepavyko ir lygiųjų nepavyko iškovoti. Na, aš manyčiau, kaip ir čia paskutinės rungtynės žaidėms su Sūduva, tas greitas įvartis mums vėl pakišo gal koją šiek tiek. Antrą kėlinį matėme, geriau žaidėme. Na, šiek tiek nepasisekė. Nežinau, gal vis tą jaunystę neužtenka to mum stabilumo, nežinau, trūksta atakos užbaigime kažko. Pats realizavai 11 metrų baudinį, tai lyg ir tavo arkliukas tiek baudiniai, tiek 11 metrų baudiniai, tačiau kartais tau dėja jų nepavyksta realizuoti. Kaip manai, dėl ko taip įvyksta psichologija, gal dar kitos problemos? Na, nežinau, tarkim, su ekranu gal šiek tiek aikštės kokybės sutrukdė paskutinė čempionato rungtynės, o šiaip mušu į savo kampą ir viskas. Minėjai, kad daug įtakos turėjo praleistas įvartis rungtynių pradžioje. Kaip manai, kaip pakeitė jūs rungtynės? Na, matome, pralaimėjome. Šis greitas įvartis, antras įvartis toks taip pat iš vaikiškas toks. Na, daugiau susiemėme, parodėme, ką sugebame. Šiek tiek pritrūko ant galo, gal sėkmės. Taigi, Vaidai, pirmiausia, tavo komentaras apie šias rungtynės. Na, manau, buvo tikrai neblogos rungtynės. Gan intensyviai vyko žaidimas, tačiau rungtynių gale nepavyko išplėšti pergalės, gal nuvargis. Antrojo rungtynių pusėje visiškai užspaudėte varžovus ir tiek tu įvartį pelniai. Ar manai, kad buvo vien nuovargis ar dar ir kažkas kitos problemas? Na, manau, jauna komanda gal pritruko šiek tiek gale to tikslumo. O šiaip manau, kad nuovargis didžiąją dalį rezultatų nulėmė. Taigi, Deivi, antrosios draugiškos rungtynės ir, sakyčiau, optimistinis pralaimėjimas toks. Tai jūsų komentaras apie šias rungtynės pirmiausiai? Nežinau, optimistiniai pralaimėjimai ar gali būti. Aišku, antras kėlinys gan optimistiškai nutinkė, bet klaidos pirmo kėlinio pradžioje, kur reikia išėti susikaupus ir... Sakyčiau, atsakomybės to, ką praleidom įvartį antrą kelinio pradžioje vėl tas pats, taip kad tos klaidos galbūt neleido šiandien pasirodyti geriau. Per pirmasias dviejas draugiškas rungtynes Šiauliai praleidžia įvarčius kelinių pradžiose. Tai psichologinės problemos ar susikaupimas to, ką? Aš jau sakiau, tai yra atsakomybės to, ką, ne psichologinės problemos, atsakomybės to, ką. Kai kurių žaidėjų atsakomybės to, ką, nenusiteikimas rimtai varžybų. Stengsimės tai išgyvendinti. Pirmajame kelinėje pakeitėte du labai jaunus mūsų futbolininkus. Buvote nepatenkintas jų žaidimu? Nu, galbūt nepatenkintas, nesakyčiau, šiandien jiems nesisekė. Tai yra treniruočių procesas, mes mažai dirbam su kamuoliais, neturim sąlygų tokių, bet šiandieną jie šiek tiek sužaidė blogiau. Dar dėl to daryti išvadų dar neskubam. Šiandien debutavo ir nauja žaidėja Šiaulių komandoje. Kas tai per futbolininkas, trumpai galbūt papasakokite ir kaip vertintumėt žaidimą jo? Norėjom išbandyti vieną žaidėją iš Alytaus, dėja jis netiko mūsų komandai, nėra pasiruošęs šiai dienai.